be tokių nekrikštų. Kokią bausmę jiems sugalvos? A, nubaudžiam ir einam kavos gerti. Nubaudžiam. Nubaudžiam. Rankim bausminės priemonės. O tai gal krikštė? Krikštė nebaudžiam. Ką darba, krikštė nebaudžiam. Krikštė ją. Krikštė ją. Šiaip norėjom nubausti, nu nesisek šiandien. Nu kaip norėjom šiandien nubausti, nu nesisek. Pristatyk, pristatyk. Ko pristatyk, taigi reik viską. Och, mūsų pribuvėjas dabar taip darom. Va tuos varšus nekrikštus ten. Dieve, nu negaliu net žiūrėk. Nežiūrėk, tavo šventos akis negaliu matyti iš visą. Negaliu matyti. Nežiūrėk. Taip, pribuvėjas, čiumpam šitos nekrikštus ir čia greitai. Čiumpam. Aš jau nemėlė prieš jūsų kanadavų. Nu gerai, šiandien neplaksim. Taip, taip. Nesupratau. Jūs stovite. Prieš mūsų rankadatadą jūs stovite. Kokia reikia prisiektų, ar ne? Priesaika reikia jums. Reikia, ar ne? Kur priesaika? Kur priesaika? Skaitot priesaika, o jūs, jeigu nenorit, kad pankimo aparatą atsineštumėm, kartokit, ką sakys. Skaitykit priesaiką. A, gerai žiūrit. Ne, tai dabar reikia skaityti, o jie tegul kartoja. Visi kartu. Bet jeigu perskaitą... Nu, tai skaitą. Atsiprašau. Tiek repetavom, tiek iškėlėm trapą. Pirmas punktas. Neturėsiu kitų dievų išskyrus Libės sistemą. O, datojam. Neturėsiu kitų dievų išskyrus Libės sistemą. Antras punktas. Netarsiu glosienės ir kardelio vardo be reikalo. Netarsiu glosienės ir kardelio vardo be reikalo. Trečias punktas. Švęsiu šeštadienį egzamino dieną. Švęsiu šeštadienį egzamino dieną. Ketvirtas punktas. Gerbsiu grupės kuratorę ir baigiamojo darbo vadovę. Gerbsiu penktas punktas. Būsiu aktyvus antrakursių šperų verslo vartotojų. Būsiu aktyvus antrakursių šperų verslo vartotojų. Su malonumu sudarinėsiu bibliografinę rodiklę. Su malonumu sudarinėsiu. Jau užsimerkit. Akis atvertos. Septintas punktas. Sudarydamas bibliografinių nuorodų sąrašą, visada vadovausiuosi tik 15 priedų ir nieku kitu. Garsiau, aiškiau. Sužinosit, kas tai yra. Šaltas. Čia žmogui šaltas. 15 priedų. Aštuntas punktas. Per egzaminą nerašysiu netiesos. Per egzaminą nerašysiu netiesos.
Devintas punktas. Prisiekiu išmokti naudotis bibliotekos spausdintuvu. Prisiekiu išmokti naudotis bibliotekos spausdintuvu. Bet jau kiek čia ta kursa netikra. Dešimtas. Nepirksiu kavos iš kavos aparato. Geriau pataupysiu pinigus porui. Nepirksiu kavos iš kavos aparato. Geriau pataupysiu pinigus porui. Nu ką padarysim? Tai akis plačios, tai dabar taip, iš eilės einam pasirašyti ant šitų prie... Ką pasakėte, čia, ne, čia jau žinau. Nes jūs negaliuoja. Taip, negaliuoja. Einam pasirašyti ir kadangi mokslo vaisius yra vaisios, tai reikės pasirašyti. Nepabėgtų. Reikės iš šitos dėžutės pašimt šitą vaisių. Tik neprižadinkit čia miegančio žvėrės. Miegančio katino. Nu, nu nesvarbu, ten gal ir ne tas. Nu, kačių gyvenimą. Jau ką pagavom, tą ir yra. Taip, dabar iš eilės prašom pasirašyti. Oi, pas rango Natalą tegu eina pasirašyti. O čia, o tu gali pabučiuoti arba ne. Taip, atsistok, pasurikėsiu dar senėti. Suplakti, suplakti. Prašau, atsitikėjau. Oi, informacijos, nuvartyta. Raidė, kaplelis. Jei neraštingi, galite kryžiuką. Dabar reik pasiimti šitą. Tai ramiai, gerai. Nešauklokit per ramiai. Pagal bibliografinės taisyklės. Nežiūrė. Vardas, kaplelis. Nežiūrė. O, yra vaisius. Oi! Čia nesikandžiuoju, kai nieko. O, nu, neskaudėja, matot, čia ne, ne, viskas informacija būtų. Taip, prašom kiti, raštas, kryžiukas, ar šiaip, čia užtvirtinam, kai tik tai pasirašys, mes garsus. Nes jau kas užtvirtinta, kas pasirašyta, tai jau, žinokit, nepanaikinama yra. Nu, taip, prašom, bet jau nepažarykit. Nieko Kokios paukščios?
Nieko nebėra. Uodega. Nu, va, sako, nieko nebėra. Žinokit, taip yra, kaip ir šperės ieškosi, sakys, nieko informacijos nėra. Žinau, tarp tokių moterų neprabūlis. Gražios, tokios, jaunos moterys, kai stebtis patirties. Na, visos dabar. Pala, pala, nu, tai visos. Kur jau visos dabar? Ar mums reikės pasirašyti? Ne. O kai dabar šypsos, dabar stovi šypsos. O man čia jūsų? Nu, o kur jūsų mamytė? O kur man daryti? Nu, įveskit aparatūrą, prašom irgi pasirašyti. Kas nors imti? O kaip dabar? Tai gal tada prinešam? Dabar, negu apibėti, ją ant rankų? Ne. Prinešam. Galim, galim ir ant rankų galim. Labą dieną. Labai malonu. Visi gražiai. Arvo. Istoriniai atminčiai. Tai galima. Su smaugliu, kiek tai galėjo tą nuotrauką? Kainuos, jeigu jūs tai ir mes turėsim tada. Tai einam tada nuotrauką bendra su šventuoju ranganatanu.